Sveiki visi sugrįžę į kontrabandos policiją ir mes šiandien toliau tęsim šitą žaidimą. Ir iš karto įsijungę žaidimą, tik permėgojęs man atsirado kažkokia žinutė, kad aš turiu kažkokį skambutį su naujais nurodymais. Tai iš karto mus pastato į veiksmą. Aha, ko čia norit? Sako, kažkokie riksmai eina iš motelio. Ta vieta užsidarė prieš keletą metų. Tako biškiai įtartina, kas ten vyksta. Okei, tai mum jau čia reikės varyti tada iš karto į motelį. Kartu sėdami į mašiną ir lekiam tada tenais patikrint, kas vyksta. Nu ką, užsikūrėm mašiniuką savo. Sudaužytų langų priekinių, matau, čia visi langų mano išdaužyti. Okei, privažiavom prie motelio. Aha, dabar man sako surasti įėjimą į pastatą. Tai aš čia gražiai prisitparkuosiu, žinai, kaip geras policajus, va. Va taip, mano parkingo skilai. Oba. Aha, mum gal iš karto tada, va, panaudosim shotguną, jeigu kažkas netyčia užpultų. Ir mum tada reikia įėjimo ieškot. Kur čia tas įėjimas gali būt? Pala, gal čia? O, čia durys į... O! O, senu pir... Eik, tu šik! Gerai, kad shotguną pasiėmiau. Ateik čia. Ateik čia. Oh my god, ne! Ką tu darai? Kurve! A! Koks lievas to shotgunas? Oh my god, pala, man reikia atsitraukti. Man reikia reloadinti shotguną. Palauk. Oba. Iš karto mane užpuolė. Galiu aš iš jo kulkas pasimt. O, dėkui. Tikrai nepraleisiu progos apsilūtint. Aš jau toliau. O! Okay. Kas ten šneka? Pasimsiu šito kulkas. Nu, policija ne iš vietos. Oh my god, kiek ten jų daug. Man reikia gal įsitraukti automatą. Nes ten... Žiūrėk, kaip jie ten leso. Apsiraminkit tie. Biškia. O, oh my god, kiek čia jau. Visa šutvė parėjo. Net įsigandau. Eina, šiek kiek ten jų daug. Pala, visus ištaškiau. Ai, dar čia vienas slepiasi. Gerai, daugiau nėra užsislėpusi čia kur nors. Ai, va, dar vienas. Na, davai. Keš savo makuferį. Tuoj, mes tau duosim. Tai dar vienas. Nu, ten kažkur dar vienas slėpiasi, aš mačiau. Jesus, kiek čia lavonų, kiek aš protaškiau jų. Kur visi? Pala, kur tas čia slėpiasi? Dar yra gyvų? O, dar girdžiu. O, pareina, sveikas. O, matau, ten dar yra mėsytės. Sveikas. Jesus, čia... Čia jų kažkia iršva šitą motelį. Žiūrėk, čia ir pula stalo turi. O, tu... Nepegazdik tu čia manęs. Ai, tu naki, kiek čia daug. Čia visa armija. Oh my god. Mes visą šią miestą gengą ištaškysim iš to motelį. O, įkaitas dar kažkoks yra. Čia dėl tavęs čia tiek... Kas čia tu toks esi? Čia koks svarbus asmuo? Ais ministro padėjėjas kažkoks. Sako, jį norėjo sumedžiot, nes jis kažkokią tais detalę žino. Aha, rašo, tu kaip tik laiku. O Berakovo pakalikai norėjo mane perduoti kruvinajam kumšiui. Mano vardas Piotr Kafka. Aš esu ministro asistentas. Sako, sukilėliai mane... Jau kurį laiką medžioja. Jie žino, kad aš žinau apie jų slėptuvių atakas. Įdomu, ar man jį paleist. Tipo, aš žaidžiu dabar už kruvinai kumštį. Jeigu prasimynėm kelią link raudonojo kumščio. Aš vadinu raudonojo kumščio, kruvinojo kumščio. Tai ir toliau turbūt būnam už kruvinai kumštį ir paliekam esi. Gal jam nieko nepadarys, gal jo nenužudys, tik laikys surištą ko. Nėtam zastavyti sameno, o boka! Atleisk, aš esu išdavikas. Tai pasako, paliekant pastatą, aš vis dar girdėjau šito politiko verksmus. Ir sukilėliai tiesiog paėmė tą įkaitą ir greitai pasišalino iš hotelio. Ir aš savo raporte paminėjau tik pasišaudimą, bet nepaminėjau, kad ten buvo pagrobtas Kafka. Tai žodžiu. Žodžiu, gavau babkių. Va tai svarbiausia yra. Kadangi esam korumpuoti farai, toliau būsim korumpuoti farai. Tęsim savo kruvinojo kumščio kelionę. Nežinau, gal jeigu būnam išdavikai, tai būnam iki galo, žinai. Ką jau mes čia pradėjom, tai ir užbaigsim, žinai. Išdaviko kelią. Ką čia dabar toliau naktis, reikia grįžti prie lovos. Amžiais vidury nakties paskambina čia man. Netinkamiausių laikų, kai aš miegu saldžiai. Na, žiūrim, kas čia toliau gera. Atrodo, dabar toliau, ne, šitas virusas dar siaučia.
O, ana, kita nauja diena su kovidu. Kaip ten vadinas tas virusas, tipo? Novidas, va, Novidas toliau siaučia. Va, turim vieną tik smaglerį liko. Tai turėsime jį šiandieną surast. Na, iš karto tada praleidžiu pirmą mašiną, žinai, aptikrinsim. Bandysiu šį kartą nepramazint kontrabandos. Nes mačiau, kad čia tie komentaruose tai yra rašėti, jog aš išpramazinau, žinai, truputį. O, iš karto dokumentus duoda. Na, jeigu duoda dokumentus iš karto, tai turbūt kažkas negerai. Bet jau, aš kartais per skubėjimą nesurandu viską, arba tiesiog per daug įsižiūriu į krovinį ir tada pačias mašinas neapžiūriu. Pirma, gal tada iškraunam krovinį, žinai, visą. Šį kartą bandysiu nepramazinti, nu bet žinai, kaip tam pasienį būna. Visko nesužiūrėsiu, žinai. Nu, tu mašinai nieko neturi. Pasimatau, bamperio nėra. Ir padanga dar nuleista, matau. Nu, bet gyvačių nesimato. Gerai, kaip pas ta krovinukas. Irgi gyvatėlių nėra, bent jau atrodo. Čia nepriskišęs nieko, ne. Gerai, tada patikrinam pas to dokumentėlius, ar viskas tvarkoja. Aha, lakėčio pas ta čia vieno trūksta, pala. Viską sužymėjau. Lakėčio daugiau įsikišęs neturi. Tai pas ta netvarkinga dokumentai, jie, seni. Gerai, pasikargo listus tada netvarkingas. Žymim šitą. Pavakcinuotas nuo Novido, tai kaip ir viskas tvarkoja. Vardas pavardė atitinka, pas ta numeriai viskas tvarkoja, ne su dokumentėliais. Azam 7-2, tai man atrodo pas ir mašina ne ta pažymėta, to jau patikrinsim. Jo, čia ne ta mašina. Ai, vėkul tipas ne tas. Tad dar sužymėsim pas tą technikinę visą. Man atrodo pas jį, kad 3 lempos išdaužtos, ane? 1, 2, 3. Ne, man atrodo tik 2 lempos. Po to matau dar padangėlę. Po to ir bamperio trūksta vieno, bent jau tai tikrai. Na, okei. Atrodo, kontrabandus neveža, bet dokumentai netvarkingi, tai tiesiog mes jo nepraleisim ir viskas. Aš daugiau tada tas nelaikysiu, žinai. Tavo ir savo laiko negaišiu. Viso geriausio. Lempa dar svorio, šiaip nepatikrinau. 9-9 neviršyje. Ne, neviršyje. Tai gerai, kitas. Eidigosi viskas čia kaip reikia. O šitas iš kart dokumentus duoda. Ir visas. O, 200. Ai, mums dabar po 200 dar moka. Aš viską čia gerai, ne? A, viską perfekt suradau. Nemažai užsidirbsim. Kibačiokų nerasim pas tave. Vidai irgi situacija visai nebloga pas tavečiu. Ant kėbulo kažkaip sunku man pamatytas gyvatės. Tai aš va taip apšliauždamas dar apsižiūriu, žinai, dėl zabigdą. Mašinas defektų pa šitą irgi nesimato. Tokia to gana tvarkinga mašina. Biškiu, aišku, parodijus, bet... Bet viskas yra. Veidrodėlį yra, langai yra. Neblogai čia pas tave. Gerai, tai kaip su dokumentais pasuojai? Aha, nepavakcinuotas, matau nuo Novido. Negerai, negerai, niekur tada nevažiuosi. Tai jau, jis tiesiog nevakcinuotas velnius, tai... Tik dėl to niekur nevažiuos. Gerai, kitas. Nieko nepramazinau. Jis kažkaip per daug švarus man jis atrodė. Nu, davai. O, viskas perfekt. Du iš eilės perfekt. Na, šiandien visi tokį gerį iš karto dokumentus duoda, net nepaklausius. Kipa irgi kažką turės čia negero. Be mane tyčia jo keulę vieną iškroviau. Tai ir tada ir tu keulį keik. Bišk pasiganyk, žinai, gali mūsų va. Pavalgyt, norėjau skit žolytę, bet čia ne žolytė, čia lapai tik supuvė. O, čia tai netikra keulė. Čia netikra keulytė, čia turim vieną jau. Ką darom tada šitą kinderį? Su kuo mes galim jį atidavę su peiliu, ne? Ne, blemba, pala. O! Kai čia prikrauta ginklų. Lemba tik vieną tipo davė, nesąmonė, pilna keulė buvo. Kulkų, granatų, visko čia buvo. Okei, pa šitą reikės tada ir mašiną apžiūrėt. Jeigu yra... O, dar ir padangose matau. Pasimam, gal peilį prapjausim. O, kur dar mes pas tave rasim? Kur dar mes čia pas tave rasim siurprizų? O tu nenori iš mašinos, davai išlip. Davai, lipi iš mašinos, staigi, jau niekur nevažiuosi, jau gali čia nais net negalvot. O, dar sėdiniai užsislėpęs tu čia turi. Visur čia pas tave kulipkų. Blemba, du pakai šitam... Tipo visoji keuliai tik vieną gavau pako, o čia tu. Šitam mažoj pagalvėliai. Na, įdomu šis žaidimukas. Ir dar čia sėdiniai. Tu durnas, kiek jis prisikrovęs? Man nebetilps tuoj. Man jau nebetelpa. What the hell? Man ką kulkas išmest. Kraunas ginklus. Pala. Tu niekur nedink. Einu pasidėsiu jį. Reikia man tos kulipkas pasidėt, karočiu. Nes nebetelpa man kontrabanda. Reikia susirinkti dar pistoleto kulkas, kur pabaršiau čia visur. Nu, ku čia mes dar rasim.
Man atrodo, mes viską gal jau suradom. Šis nemažai prisikrovęs. Nu, kur dar mes pas tave čia rasim? Nebūsi pas tave kažkur kišenį užsikišęs, ne, neturėsi tu ten? Nematau, gyvačių. Bet radom pakankamai, manau. Nu ką, tada į vergiją dar. Pripaimsim mes tave, su mielu noru. Oba, jau turėsim šiandien kūnų vežt. Kokį dar pabėgimo planai? Tu čia dar kartą išgirsiu. Jei kažką jie čia, jei bent sujudės. Tai aš tau leidžiu ginklą naudot, gerai? Ir ką, toliau einam tikrinti, neblogai radom čia naisiau. Pala, bet man atrodo ne viską, nesuradom. Great, kažką praleidau. Vieną praleidau? Ai, buvo atsarginiai padangui dar kažkas. Eik tu savo, pramazinau biškį. Nu ką, daugiau smaglerių jau neturėsim šiandien. Praleidžiam šitus paskutinius du. Tikiuosi jau bus tvarkingi. Visi, kurie, tipo, man duoda dokumentus nepaklausus, kažką turi, arba kažkas eis negerai. Nu, o šitas neduoda. Jam kokį gražį pas to raudoną spalvą čia. Nauja Tesla čia pas tave. Mačiau, Teslas na, panašią spalvą išleidžia dabar. Po tokia premium raudona. Nu, dokumentėlius padok. Tikėkime, šiandien bus pavyzdingų piliečių. Wow! Palambus puola! Nu, ateikit čia, parazitai. Pala, man reikia automatą traukti. Šiaip reikėtų man gal snaiperį nusipirkti. Būtų gerai pasnaipinti. Aš jau motelį ten kiek jų prašaudžiau. Iš kur jau dar čia gyvų yra? Ko aš čia dabar? Apsiromink su tom granatom. Man atrodo, reikės pas bloduką kulkikų dasipirkti. Saukai, mane leso. Oi, granata! Tu turdas. Lemba, jų per daug. Aš šaudu ir šaudu, dar visą minutį jie čia tipo mus puls. Ai, tu savo jie veržėsi kaip žiauriai. Dar mašina kažkokia atvaro priešų, sako. Oi, na šik granata. Mašina. Pala, aš čia pritupsiu. Tai tu čia. Šums nukei. Va taip tau, va taip tau. Eina, šik kiek šių daug. Aš dar turiu įdomų kulkų. Ne, nebeturiu kulkų. Liko tik pistoletas ir šotgunas. O su šotgunu į tolį nepašaudysiu. Ko čia? O, dėkui, kad padėjot, blemba. Dar jie su mašinom puola, mes jų neatlaikom. Reikės viską upgrade'in čia, nežinau. Reikės investuoti į apsaugą. Eik, tu savo čia kaip mus išpuolė. Nebeturiu nei kulkų, nieko. Nu ką, neblogai, bent apsigynėm. Man reikia automato kulkų, reikės pirktis normalius ginklus. Nieko nebus čia su tokiais. Paskutinį šiandien praleidžiam. Jau turim beveik 4 štukės. Jeigu viskas gerai bus su šitu, tai bus tikrai virš 4 štukių, nedar prisiduosim ten visą tą kontrabandą. Jūs kalniai nepabėgo. Sveikas, o iš karto komentėlius duoda, kažkas su jo bus negerai. Sako, pasakys, kaip tau išgyvent šitą pandemiją. Aš taip jau darau kelerius metus ir niekad nesusergu. Vienas butelis akaristano vodkės per pusryčius. Ir tu sveikas kaip arklys, sako. Va taip, vakaročio, vat kelias inkali ir joks novidas neims, ne? Tai spėjo, šitas nebus pasiskiepijos, kaip supranta, ne? Ai, ne, žiūrėjau, pasiskiepijus. Tai ne tik vat kelią tu čia naudojama, tai ir skiepijas. Gerai, patikrinsim tavo visą luggage'ą. Kaip tokiai mažai mašinai, nemažai tu čia prisikrovės. Gyvačių, nerasim čia pas tave. Va, blemba, čia visur, kur tik įmanoma iš čia prikišęs. Gyva, gyvačiokų tai aš čia nematau. O ar pas tave krovinys švarus? Va, tai pažiūrėsim. Nu, gal ir švarus? Tada tik patikrinam, ar dar ar atitinka kargo listas. Matau, kargo listas pasiviskus tvarkoj. Dokumentai galioja, paskiepytas, darbo reikalais. Žiūrėk, gal šiandien ir praleisim vieną. Blemba, tas, kol šaudymės, tai ir pabėgo tenais. Nežinau, mes jau čia gal... Ar jis apsisuko atgal, nežinau, kur jie dingsta, kai pradeda šaudyt, kol tą tikrinau ten tokią raudoną mašiną, tai... Jau čia nuhujarino. Svorio neviršiai tu čia prisikrovės, 9-9. Ne, neviršiai, žiūrėk. Na jau, čia praleisim tada mes jį. Nebent jis kažką labai jūs lėpęs. Man drobas į viskas gerai. Bandom praleis bent vieną žmogų šiandien. Pabūsim geri. Bet ne, ba, neturiu prie ko prikipt. Ai, va ta žiek pravai. Ai, ne, viskas gerai. Nice. Čia žiūrė, mūsų vartai išdaužti, bet tada gi šaudyt atvažiavo. Ir jau naktis atėjo. Galim eit pramiegot.
Šiandienelė baigta. Na, žinot ką, dar nebaigta. Dar varom prisiduoti, nes pas mus jau kaliuzė pilna. Pažiūrėsiu, ar nepabėgo vergai. Reik prisiduoti visą kontrabandą. Nu, davai. Varysime pakeliaut. Visą kontrabandą sukranam, čia nemažai sumokės, tai dar galėsim ir ginkliuką šiandien nusipirkt. Užsiupgreidint normaliai, pasistiprint. Nes jau mes tų atakų nelabai atlaikom su tokiais ginklais, reikia kažko stipresnį. O, bleba, mane kaip visą čia apšaudo. Ramiai, aš negaliu pabūt. Bet aš realiai net su jais nenoriu šaudyti, aš gal tiesiog pravažiuosiu šį kartą. Nebegrįždami galėsim damušt. Nu, žiūrim, kiek man sumokė, šiaip nemažai aš čia atvežu. Sveikas, kiek tu čia man sumokėsi? O, beveik 500. Nu ir dar už šitus vergus gausim kokius, neatsimu, kokius 400. 5 gal. O, yra skaitė man mokesčius 400, tik ką tik viską, ką pardaviau, man nuskaitė. O, jėtus tie mokesčiai. Ne už tokią šalį mes kovojam. Dėl to aš ir korumpuotas, va, dėl tokių mokesčių didelių. Nu, po kiek šiandien vergai? Įdomu, tikiuosi pabrangi, nes man reik pinigėlių. Nu, jim. 400. Geriau negu nieko. Nepabrangi, bet ir neatpigi. Nu ką, dabar reikia lėkt pas Vladuką, užsipirkt. Nu, kai Vladukas gyvena. Sveikas, sveikas. Nu, ku tu čia turi gerą. Girdėjau snaiperiuką naują pardavinėjai. O, turi snaiperiuką. Aš galvoju apie tą kalašą, bet man atrodo labiau apsimoka snaiperį. Aš noriu visus vanžiotinti. Tai jaučiu mes tada... Ja, pasivėm snaiperį, tada snaiperio kulkų. Lemba, šį brangas kulko snaiperio. Bet jeigu visus vanšiotinsim, tai daug kulkų mums nereikės. Tai aš visą staką tada užsiperku kulkų. Ir dar automato gal kulkų, tada dasperko, netyčia reikėtų pašaudyti daugiau. Turim snaiperį. O, galėtų dar skaupą kokį pardavinėti, žiūrą būtų gerai. Galim šiaip dabar varyt va prie šituvo. Banditų ir protestuot savo snaiperiuką, pažiūrėt kaip jisai šaudo. Nu, kas čia šaudo? Matau, matau aš jomis. Yeah, bam! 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 Ui, blemba, nepataikau. Uuu! Pala, du vanšiotinau. Vieną vanšiotinau, šitą vanšiotinau. Gal ir vanšiotino, žiūrėk. Jeigu normaliai užtaikai. Tik tai jei mane šaudė, tai man biškį recoilas kilo. O ką, dabar varysim biškį numikt trumpam. Biau rytas išaušo. Gerai, varom. Power nepa padaryt, žinai, trumpą. Nu ir ką, nauja diena? O, naujas chapteris. Konfliktas South. Kažkokį naują jaučių reikalavimą atsirado, ar ne? Partija nusprendė apsaugot nacionalinę ekonomiką. Apriboja visokių prekių įvežimą į šalį. Ir daugiausia, ką į šalį dabar gali įvežti, 6 maisto, 3 namų apyvokos daiktus ir 4 chemikalus. Jeigu tai viršė, tai mes jų nepraleidžiam. Ir turim belenkiek smaglerių. Tai matau, jau Novidas baigėsi, ne? Vėl, čia kažką naujo gavau. Ai, nieko, čia tik laikraštukas. Žodžiu, konfliktas pietuose. Supratim, supratim. Gerai, kitas. Kitas. Mūsų pirmas žmogus. Nu, o blemba, šitas visko veža, dabar reiks tikrint. Sveikas. Na, dar kažkartą dokumentų, žinai. Ir ką, kraustysimės tave čianais. Nu, antro kažkas tikrai viršys. Blem, tiek prisikrovęs. Baisu. Na, pažiūrėsim, dar reiks patikrinti, ar kontrabandos nėra. Sunkėja mano darbas, visus čia prisigalvoja reikalavimu. Matau padangos, 2 nuleistos. Ką čia dar pastatą turim? Vidai čia gyvatėlių nerasiu? Rodo, ne. Tada patikrinam pas tave, ar čia nėra gyvačių? Nu, čia gyvatėlių nesimato. Tu lėkia nieko nepriskišęs. Radioaktyvose medžiagose nieko nematau. Dabar reikia pažiūrėti, ar neviršė tų reikalavimų, nes aš dar ten 100% nesigaudau. Nu, lyg neviršė nieko. Reikia viską sukraut atgal ir pažiūrėti ar svorį, ar ne per daug. Kiek čia pas tave sveria viskas? 2,5 tonos, neviršė. Pas tave čia tikrai azaras. Azar V. Na ja, čia pas tave Azar V. Viskas galioja, vakcinų jokių dabar nebereikia. Ar taip gali būt? Pirmas žmogus invažiuoja ir viskas tvarkoja. Nu, bandyk laimę, važiuok. Nu, viskas tvarkoja. Yes! Nu vis tiek kažką praleidau, bet ne viską. Langus, aišku, ir bamperį, nu bet... Tiek to jau. Svarbiausia, gavom pinigų. Nu, daug dokumentėlių stovės, eikas. Nu, davai. Tiek daug smaglerių turim mes. Nu, tikrai kažkas vešči šiandien. Nu, tikrai kažkas bandys pravežt. O! Kas čia? Nu, iš karto lipė.
O, sako, pinigus jums. Ne, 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 aš jau vieną kartą pasimoviau. Jokių, neimsim pinigų, viskas baigta. O! Ir čia dar turim. Nu kur, ką tu čia dar turi? Geriau aš šiandien vergų parduosiu, nes praeitą kartą mane prigavo. Ai, va, dar jis turi gyvatę, žiūrėk. Nu ką. O! Turėtų čia priskrovęs, matau visur. Nu, kur dar pas tai rasiu. Bet atsarginiai padangai nėra, nes praeitą kartą ir vienas šiovas buvo užsikišęs. O! O, bakelį yra. O, baba, ką mes čia turim? Sunkiai tas kirvis daužo. O! Buvo dar du poks kokaino. Ačiū tau labai. Pas ta gal dar su dokumentais kažkas negerai. Negalėjo dokumentas, matau. Vehicle type grazdukas. Ar čia grazdukas? Ani grazdukas. Nu, atrodo grazdukas. Svoris 419, neviršė. A, ir paso numeris irgi negerai pas tave čia nais. Na, gerai, mes tą galim tada į kaliuzę. Sėkmės tau gyvenime. Manęs nepapirksi viskas. Aš iš nepaperkamas pinigų turiu. Vo, uždarim šiandien vieną jau. Ką, gali sutvarkyti tą mašiną? Tikiuosi, kad viską radom. Kuo aš pramazinau, dabar reik pasižiūrėt. A, viskas perfekt, viską radom, nice. Vieną smaglerį jau susėmėm. Kiuosi dar vienas koks bus. Visi čia, ai, pilnai prisikrovė. O šitas iš karto dokumentus duoda. Bus kažkas negerai. Bet pirmą užpildom, iškraulinom. Kiek tu sakai, kiek tu čia prisikrovęs, ponaiti, ponaiti. Man tiek daug darbo jūs čia man duodat. Na, gyvačiokų tu čia neturi. Nežinau, čia vidai gali būti gyvačiokų, bet jau čia gali. Išorė gal ir nematyt, vidai pažiūrim. Davai išlip, ponas. Kur tavo gyvačiokės? Nėra gyvačiokų čia pas tave. Gaila. O čia nėra gyvačiokų pas tave, prekėsi užkišta. Gyvačiokų nėra, viskas čia pas tave atitinka, ne? Trys maisto. Nu gal jis ir neviršė mūsų reikalavimo, ne? Maisto neviršė šešių, household neviršė. Ir chemikalų max 4, galio pasitik 2, tai kas čia kibrikė. Dar reikia pasipažiūrėt svorį, tai reikia viską atgal sukraut. Žiūrim, ar svorio neviršė. Aha. 2,6,10, ne, neviršė. Čia pas tai azaras, ne, azar V. Azar V, jo, čia azar V. Bandom praleist tada jį. Atrodo kaip ir švarus. Iš pirmo žvilgsnio. Lemba, tik išvaizdos nepažiūrėjau, ar jis ten tikrai buvo plikas. Galėjau pramazyt. Na, bet next. O, oh, viskas net perfect. O, oh, matau, vos ta langas išdaužtas. Nu, dokumentėlius. Būtų čia vežiu. A, turi iš čia prisikrovęs visko. Iškrausim. Įdėmiai pratikrinsim. Variklį nieko neužkišęs. Neturi. Šiandien aš nieko nepramazinsiu. Nieko neturi. Davai, blip, klip, klip. Vėl kaip ir švaru. Žiūrim, ar tarp prekių nieko neužkišęs. Jau blemba temsta, va. Aš taip įdėmiai tikrinu, bet tiek laiko užtrunko čia viską patikrint. Bet ko nepadarysiu. Dėl geros inspekcijos. Man atrodo, reikalavimų jisai neviršė. Nu, žinok, neturi prie ko prikipt. Turėsim mes tai praleist, atrodo. Nu ką, paskutinį šiandien jau temsta. Reik praleist. Nu, please, kad būt smugleris. Man biškiu reikia mokesčiams susmokės. Reik pinigėlių. Juos ten nieko nepromazinau. Blis, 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 yes! Nu, jaučiu kažkas technikinė jo promazinau, bet viskas tvarkoja. Gerai, dokumentėlius, ačiū. Iš karto mantą patikrinam pas tave čia nais. Trys chemikalo ir du šitį. Gerai, apsnifinsiu. Kažko, ačiū, matau, gali būti, žinai, tai pažiūrėsim. Žiūrėsim, ko čia turi, ko čia neturi. Mano nelaimė atrodo nieko neturi. Sarašiukas pastatė tinka. 2 detergent, 3 radioaktyvus. Pala, chemikalai, tai skaitosi čia irgi chemikalas. Pala, gali chemikalų 5 vežt? Man atrodo, negali 5 chemikalų iš čia vežt. Ne, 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 o niekur nevažiuosiu, bent jau nepraleisiu, žinai. Gal dar dokumentų nesustvarkęs būsiu. Ernst. Skaistas vardas, bent kaip ištart. Viskas kaip ir atitinka, nelabai prie ko prikipturiu. Svorį pažiūrėm ir tada praleidžiu aš jį. Atgal į savo šalį, aišku, pas mus jis nevažiuos. Niekur tu nevažiuosi. Su tie chemikalų. Užsiteršęs. 368, tai svorį neviršė. Gerai. Gerai, tik kaip ir viskas tada. Ir mokesčius man spėjo atskaičiuot. Niekur nevažiuoja. Netitinka reikalavimų, kad daug chemikalų vežiu. Ir ką galime eiti miegot? Blemba, dar daug smaglerių liko. Ryt po ryt nemažai bandys čia pravežt. Ir ką, šiandien gal galim pramiegot savo ramiai. Atidirbę pamainą.
Pinigėlių dar turim, bet reik biškį daugiau sustaupyt, kažkų užsipirkt gerą. Dar vieną bent jau atidirbsim, tada kažką reikės jau čia chatų upgrade'is ar mašiną pirktis, ką žinau. Visai gerai, jau šį kartą normaliai tikrinu. Rado nieko nepraleidom. Matau, per šį epizodą, man atrodo, dar kol kas nei vieno nepraleidau žmogaus. Nepramazinau. Gerai, šitas dokumentėlius duoda, nei gerai. Ai, kiek muitos iš čia turi. Maisto iš čia vežu, čia pasi vien maistas, man atrodo, per daug šio maisto nori pravežti. Daugiausia maisto gali 6, o čia pasiems tikrai daugiau negu 6. Dar matau, langas išdaužtas, tai verta pažymėti. TFV, dar dokumentus, numeriukus patikrinam. Gal ir su dokumentais pasinerbėtų. Tai bėda, kad jisai veža per daug. Tai gerai, niekur nevažiuoja, žodžiu. Per daug vežė, viso gero. Kitas. Šiandien mes nesusfeilinsim, aš tikiuosi, kad savo striko nesugadinsiu. O, po šitą patangėlę užkart galiu žymėt, žinai. A, dar pasibuvo vienas langas išdaužtas lempa, tik dabar pastebėjau. Tai visko nesužymėjo, bet tikiuosi, kad gerai, kad atgrįžė mane. Jep, viskas gerai. O aš tas iškart dokumentus duoti ir kažkas bus tas. Savai pažymėsiu, bus ta padanga. O, cigarečių priskišė šitas. Opa. Man atrodo, čia bamperio trūksta, ne? Kokia čia pas tą mašiną, Zavedas? Tai Zavedas priekį turi bamperį. Jo, Zavedas turi priekį bamperį. Užmoksiu technikinę, o čia tikrai bamperį. Bodywork defekte dar. Čia tikrai ką trūksta. Vala, dar gal kažkur cigariukų įsikišęs būsi, ne? Aha, dar padangą žie turi. Velnė šitas. Nepataikau. O. Nu kur dar? Sakyk, kur dar pastačia rasiu. Daugiau nėra dar gyvačiokų. Gal daugiau visi nebus susikišęs, jis toks. Atrodo savom reikmėm, žinai. Bandė prasivežt. Nebent dar muitoj bus priskrovęs. Cigariukų. Nėra pas tave daugiau. Ne, atrodo nėra pas čia daugiau cigariuką. Bet noriu dar atražinai dokumentai, gal dar netvarkingi, tai man daugiau sumokės. Gal kargo listas, žinai, netvarkingas. 4 luggage'o, pala, aš viską sužymėjau pas jį. Tai ten ir yra 5, ai ne, 4 tik tai. Aha, radom dar prie ko priskabint. Kargo listas neteisingas, dar vardas pavardė kokia bus. Aha, visas paketas čia matau pas tave. Tai gali į kaliūzę. Linksmai tau pasibūt. Viską čia galiu šitame tavo laužo lauk vežt. Jeigu tik prisėdau paraukyti vėl. Nu ką čia pramazinu, blemba neradau viską. Sako, sėtinės atlošė dar buvo. Nieko, porą cigarečių, vis tiek už tas cigaretės čia nemoka. Gal va pa šitą kažkur rasim. Aha. Nurodyk. Ko čia turi, ko neturi. Jėzus, kaip mailą iš čia prisikrojęs. Dabar pažiūrėsim, ar gyvačių nėra pripaišyta čia kur nors. Mašinos defektų net jokių nerandu realiai. Rodo švaru. Pasižiūrėm, ar prekė švarios. Man atrodo, kad iš čia biškį per daug veža. Kalbenkiai, neužkišęs nieko. Ne, neturi. Na, dabar patikrinsim dokumentus, pasversim, ar svorio neviršiai. 4-2-5. Ai, dar dokumentų nepaėmė. Jei, daug dokumentėlius, ačiū. 4-2-5. O, viršė svorį, pirmą kartą prigavau. Gerai. Tai man atrodo, kad jis dar per daug veža, palankiek šia. 3 chemikalo. 3 apyvokos daiktai. Ne, neviršė. Tik per daug prisikrovė svorio. Kaip su vardu pavardė, Arvinas Boldas. O Arvenas Boldas. Zavedas dar pastoja. Čia man atrodo, kad ne Zavedas. Žinok. Ne, tikrai, kad ne Zavedas čia pas tave. Kažkuo tu čia suki varkas, ne tas. O, skambutis. Okei, man skumbina, tai jaučiu mes tada, žodžiu, šito nepraleidžiam. Ir varom atsiliepti, be mums skumbina. Čia svarbus reikalas. Nu, ko norit, ko čia man trukdo dirbti dabar? Komradė, mes ką tik gavom raportą apie brutalų mušimąsi. Kažkokį žmogų. Prie medžio pjovyklos, jeigu taip supratau. Gerai, lekiam tada iki Somilo. Na, kas ten prie lempjavės. Sako, mes turim detalių apie pagrobimą. Ko pagrobėjas yra, ar pagrobtasis yra Grigoris. Gerai, privažiavam prie šitas lempjavės. Pasikalbėt su lempjavės menedžeriu. Na, pasaky, kas čia buvo. Sako, prieš valandą tvarė čičiuvas, prisiparkavo miške.
Ir stovėjo kurį laiką. Jis atrodė, kad kažko laukia. Po to sako, Zavidas kažkoks atliekė, iš kurio išlipo trys čiuvai. Ir vargšą sumušė. Ir nuvarė į pietus. Reikia dabar apieškot mašiną. Ir čia kažkoks čiuvas sustojo ir laukė. Ir atvažiavo prie jo hebrantą ir jį sumušė. Jis gal kažko mašinai turi? Mes čia jie turim rast. Bet kol kas mašinai nieko nematau. O, piniginė yra. Kazlova čia piniginė. Paklausti apie Kozlovą. O, Dimitrijau. Jis turbūt kažkur įsivėlė. Jis čia dirbo pastaruosius metus. Dažniausiai kišo nosį į kitų reikalus. Su Kozlovu reik pašnekėt. Tas Kozlovas. Šitas gal Kozlovas, ane? Nu, stok. Ne, tu Kozlovas. Ai, va gal šitas Kozlovas. Ai, va Kozlovas, veiks. Ir aš tau klausimą. Radau tavo piniginę dingusią žmogaus mašiną. Kainai ten veikia. Tai nuskambės kvailai. Bet aš galvoju, kad rasiu kažką vertingo tenais. Radau, sako, notebooką. Aha, tai jis tipo, nuėjo į mašiną pačekint ir nieko vertingo nebėra. Norėjo apvokt. Okei, bet rado tik tai kažkokį va čia lapelį. Sako, aš artėju link tiesos. Bet turiu surišti šitus galus. Šis kažkoks detektyvas, nežinau, kažkokia bandė... Tiesiai įsiaiškint, pakalbėt su įrankiu dealeriu, apieškot sandėlį Drunker Beer, tipo tam toj bakūžiai ar bare, apklaust lempjavės darbuotojus ir apžiūrėt ruinsus. Tai jisai turbūt šitą punktą dabar vykdė, kur apklausinėt norėjo lempjavės gyventojus, bet tada atvarė jam ir... Opa, pora ir įsivežė. Tai čia kažką čia bandė įsiaiškinti, turbūt kas nepatiko chuliganam. Dabar mums reikės eiti apieškot tos ruinsus. Čiuvakas kišo savo nosinį į savo reikalus ir supakavo, kol visko neįsiaiškino. Tipo va čia va kažkur miške. O, blemba, čia jų pilna. Oh, fuck. Gerai. Apšildysim snaiperiuką. U, blemba. U, tėtau. Blemba, šito net nematau. Lauk. Oba. Blemba, rimtai vančiuoti, nu, žiūrėjau. Reikia biškį iš šono jos apeit. Ups, o kiek ten jų daug. Okei. Tik čia. Kas čia po... Granatai mane metė. Eik tu, kai mane pa... Okei, aš turbūt per arti priejau nepaėjo mano taktiką. Pala, pabandom iš naujo. Pabandom šį kartą nepastipt. Ne, nesimato pirštus krūmynų šaudyti. Blema, bet jie labai juda. Sunku nusitaikyt. Reikia jos kažkaip po vieną išguldyti su šitų snaiperiuko, va. Oba. Oba. Va, neužtaikau. Reikia dar taiklumo su šitų snaiperiuko. Tik čia. O, blemba, granata. Oh, shit! Nenoriu, kad vėl mane pačirškintų. Lemba. Pabandysiu vengti. Aha. Tiek čia. Kol kas sunkiai, man su šitus snaiperiukų sekasi. Svartelva, neįna užtaikyt kažkodėl, atrodo aš juo šaudau. Bet tos kulkos niekur. U, lemba, vėl granata! Šūdas. Reikia gal ko nors įsitraukti automatą man. O, prie padančiuvas buvo. O, šūdas. Dar čia yra. Čia jų visur pilna. Aha, sveikas. Dar bus čia jūsų ar daugiau nebėra? Atrodo, visus prasivalėm. O, čia irštva šitų gyvačių. Va, ką čia turim? Laišką kažkokio Oberankovo. Sergejau, mes įsiaiškinom, kad vienas iš mūsiškių yra dvigubas agentas. Dėka jo, Ivanas buvo įsiųstas į Vergiją vakar. Būk atidus, policija mus seka. Borisas. Tai dabar reikia varyt Ivano ieškot, nes jis buvo nusiųstas į Vergiją. Tai kažką žinos. O dar KGB failai yra čia nais? Reikėtų šiaip juos išlūtinti čia. Ui, žiūrėk, kalašo kulkų dar jie išmetė. Bet nėra kada lūtinti, man reikia važiuoti iki... iki kaliūzės. O, čia dar va kaip tik prie pačios labor campus. Nu, surasime Staivaną, Rygorių, koks jau buvo vardas. Kažkų turbūt žinos. Nu, sveikas.
Sergejo, ar kažkas iš Oberankovo gengo buvo atėjęs čia vakar? Turėjau menį Ivaną. Tu rasi jį su kitais duobėjai. Jis toks plikas čiuvelis su raudona barzda. Nu, kuris čia su barzda? Raudona. Pirmą kartą aš jį nusileidau. Nu, rodyk barzdą. Ne šitą, šitą su juoda barzda. Šitą su pilka barzda. Jis dar sakė, spėjau sumušti vieną kalinį, gal čia kalėjo. Bet kur jis yra, pala? Kur čia daugiau vergų galiu ras, gal dar pala, gal šitoj duobėj? O, čia dar nebuvau. O, va, šitas. Raudona barzda. Nu, Ivanai, sveikas. Turiu aš tau klausimėlių. Ako tavo žmonės pagrobė agentą. Pasakė, kur tu jį nusivedėt, kur jūs jį pagrobėt, kur jūs jį nusivedėt. Žvatko umrat! Nešnekėsi su manim, sako, verčiau numirs, negu iškaziolins. Sako, priversta kalinį kalbėt. Jei nenori, kad šitas ginklas tau sulystų į subinę, tai tu geriau šnekėk. Nu, davai, sakai, greitai. Vats turva duras. Kitas tau į koją pataikys. Davai, tik sakai. Ne, vis tik nieko nenori sakyt. Ako, verčiau mirsiu. Gal mes jam pėdą peršaunam? Nu, davai. Neina, pežo. Pats turva duras. Je, gal kokį kastuvą, nenori iš kastuvo gaut? Va tau. Šnekėsi? Pats turva duras. Šnekėsi, sakys? Alačmeno. Davai, sakai. Sakai. O? Okei, palik mane ramybėj. Jie turbūt jį nusivežė į kapinis. Nu, logiška. Ten 100%, kad mane apšaudys vėl. Tikiuosi, nerasi, mes jau užkasto, žinai. Nereikės man atkasinėt. Taip, privažiavo kapinės. Suras be lovą reikia. Tai čia manęs neapšaudys. Davai, bėgam. Kur man jį čia surast? Gal štai pažnytėliai bus. O čia mes galim atsidaryti, ne? Suras be lovą, yra, jis jaučiu, bus užkastas jau. Eina, šiek, kur čia gali būti užkastas. Ar įgrūstas kur nors? Jaučiu, bus kažkur šitose. Reikia žiūrėti, ar kažkur nėra neseniai užkastos duobės, to nežinau. Palaidotas jūs mūsų be lovas seniausiai. O kas nesiseka man surast. Kažkur gal už toj bažnytėlį iš kitos pusės čia. O, čia atsidaro vartai. O. Yra nusileidimas į apačią. O, čia dar toks yra. Radomės jį. Veikas. O, normaliai čia keivas. Pašautas Grigorius. Kas tau atsitiko? Komradė, kaip tu mane radai? Oberankovo žmonės kankino mane čia. Turiu įrodymų, kad yra kooperacija tarp Obernakovo gengo ir kruvino kumščio. Eik tu savo, čia mūsų tas kruvinasis kumštis čia prisidirbęs nemažai. Aš net nežinau, ar aš jau noriu jiem padėti. Nes jie čia ir matau su kontrabanda užsiminėja, čia labai nelegaliais dalykais. Jie ne tik valstybei nori padėti, bet jie, manau, nori ir savo užsidirbti. Nes sako, aš turiu įrodymų, jog Oberankovo gengas ir juodas tas kruvinasis kumščis bendradarbiauja tarpusavį. Aš įsiminėjau jų vardus, susimytinimo vietos ir žinau, koks jų bus kitas žingsnis. Bet aš jeigu jį dabar išgelbėsiu, tai jis tada... Jam pajaučiu ir mane susims. Atėmės. Aš noriu jam padėt, bet aš tada savo nepadėsiu. Aš negaliu, tipo, jo išgelbėt, nes, nu, jie man irgi tada atkas. Aš turiu jį palikti viskas, aš... Mes negalim. Mes jau pasirinkom savo pusę, viskas, aš nekeisiu. Žinot, kokią informaciją surinko Belovas, tu nusprendėjai jį nužudyt. Ne, mes vargšelį pasirodo nušovėm. Na, dabar jau tikrai kelio atgal nėra, manau. Bet mes jau pasirinkam savo pusę. Aš nusprendžiau būt su kruvinuoju kumščiu. Mes toliau su juo ir būsim. Nes jeigu aš nusuksiu į gerąją pusę, tai man jau viskas. Jau dabar jau tiek yra įrodymų, kad jeigu čia atkas iki manęs, tai man viskas visam gyvenimui mane uždarys. Ir savo. Nu, viskas, dabar jau... Iki galo einam. Bet dar patikrinam paskutinius žmonės. Bet aš išdavikas tikrai nebūsiu. Sveikas, dokumentėlis. Eik tu savo. Šiaip gaila, kad aš užmušiu tą čivaką. Jis tik bandė įsiaiškint savo darbą dirbo žmogus. Iš čia chemikalų per daug veža, man atrodo.
Tu čia biškis su chemikalais persistengiai. Kontrabandą tai aš vis tiek tikrinsiu, kad ir esu blogiukas. Okei, nėra. Nėra nieko čia šitose bačkose. Bet man atrodo, kad per daug chemikalų leidžia tik 3 vežti, jeigu aš gerai atsimenu, ne? Ai, ne, 4 chemikalų gali vežti. A, pasaulyje tikrai blogai atsimenu. Gyvačiokias apsižiūrim. Kokios mašinoje atrodo nieko nėra. Vidai nieko neturi. Rodik, ką čia turi. Nieko neturi. Dabar patikrinam tada numeriukus. Z0689JX. Viskas gerai. O, matau problemą pas tas su vardu čianais. Niekur nevažiuosi, dar reik patikrinam svorį. Svorį viršė irgi. Negerai. Išvaizda irgi visai ne ta čia nuotrauka, matau. Kas čia dar pas ta netitinka? Nėra problemų. Nebegalioja pas tave įvažiavimo dokumentus. Nebegalioja. Visi dokumentus čia pas ta nebegalioja, aš kaip matau. Ką aš tau galiu pasakyti? Niekur nevažiuosi tu čia. Reiškis atgal. Kitas. O, viskas perfekto, šiuo metu susidirbam. Na, dėkui, šitas dokumentėlis duoda. Biškus asas. Chemikalus iškraunam. Kiek čia jis tų chemikalų turi? Man atrodo, 4 chemikalai ir viena bačka agurkų. Kaip ir neviršė reikalavimų. Jeigu nieko nelegalaus neveža. Na, kaip. Žiūrim, ar bačkose nieko neužkišęs mašiną kaip ir švariai pasi. Bačkelės. Nieko bačkelėse kaip ir nėra. Dabar patikrinam dokumentus. Gibran Malufas. Ne, pasi Gibrin čia parašta. Turi būti Gibran. Negerai. Jau. Ir ai, netinka numeris dokumento. Ir galiojamas čia pas tave. Vaikeli. Bet blamba, nieko neturiu įsikišęs. Defektų irgi kažkaip pasi nelabai matau. Nu gerai. Tiesiog niekur nevažiuosi, viskas netvarkingi dokumentėliai, nieko aš pasi neradau. Davai, sėkmės to. Nu va, užbaigiam šiandien pamainų. Tikiuosi, kad viskas gerai čia su šitu paskutiniu, ne? Būtų labai geras užbaigimas. Pramazinau, ne pramazinau kažkų. Nu, davai. O, viskas perfect, nice. Pagaliu pasilsėt. Turiu 4 štukės, reikia man atrodo kažkaip upgrade'int. Įdomu, dar galiu savo apartmentus upgrade'intis čia. Reikia pažiūrėti savo bakūžę. Ui, galiu upgrade'int su 2 štukės šiuo namą pasistatyti. Dar verta investuot man 2 štukės dabar į namą. Mašiną nusipirkt galiu realiai. Viską galiu aš ją nusipirkt, baguot sėsu. Davai savo namą nusipirkt. Velnio apžinai, a ką, ar nenuspėliau aš geresnio namą? Perkam namą. Kodėlgi ne? Daugiau kaip ir nieko nereikia, man atrodo, mūsų čiuvelį gerai apsirengę. Sakys tikrai kišių prisėmęs, ką visi. Namą pasistačiau čia naizau gyvent, o, ir teliką žiet turiu. Nesijaučia baisiai didelis upgrade'as. Bet nieko, gerai bus. Nėra geriausiai mano išleisti pinigai, nu, bet pasilepintai reikia. Ir čia jau matau, kad max levelis yra šito namo, tai daugiau jau upgrade'intis mes jau nebegalim. Čia jau max apartmentai, kokius mes galim turėti šitam žaidime, aš matau. Tai ja, šiame epizode tiek, dėkui, kad žiūrėjot ir turbūt pratęsim jau kitam kartu. Nežinau, gal damušim šitą game'ą, kaip nors, bus matyt. Labai gana ilgus epizodus darau, tai čia manau, kad jau kitam jau turėtume, man atrodo, užbaig, nes čia jau turim endgame itemus, taip sakant. Ir susimatysim kitam video. See ya.